Sveiki, malonu žiūrovai. Naujas sezonas, naujos emocijos ir naujos pažintis. Visa tai puikiai telpa mūsų laidoje susitikimai, kuri pradeda savo jubiliejinį penktąjį sezoną. Žiūrėkime naują jubiliejinį susitikimų sezoną per Init televiziją. Taigi, kaip jau supratote, visą vasarą keliavę per Lietuvą atvežėme jums ne vieną intriguojantį pasakojimą. O pradėti norime nuo išskirtinės ir įkvepiančios asmenybės. Šį kartą iš politikos pasaulio. Ji viena iš kovo 11-osios akto signatarų. Šios moters politinė veikla ir pažiūros puikiai pažįstamos kiekvienam. Vieni ją besalgiškai palaiko, kiti nenustoja kritikuoti, bet niekas neabejoja nei jos įtaka, nei gebėjimais. O jos vardas Lietuvos istorijoje bus jau vien todėl, kad ji tapo pirmąją moterimi paskirta Lietuvos krašto apsaugos ministre. Su Rasa Juknevičiene susitikome tikriausiai karščiausią šios vasaros dieną jos gimtinėje Tiltagaliuose, netoli Panevėžio. Namuose, kuriuos prieš daugiau kaip pusę amžiaus pastatė politinės veikėjo seneliai, todėl ši vieta iki šiol ją traukia tarsi magnetas. Šitie nameliai turi savo istoriją, mums tai jie labai mėli, šiaip tai mažas paprastas namelis, kurį mano seneliai pasistatė apie 60-uosius metus. Tada čia kolūkis buvo, kolūkio centras, mano babytė buvo pabėgusi iš Sibiro, 41 metų tremtinė, netekusi vyro, netekusi sūnaus, dviese tik su mama, 47 metais jos grįžo į Lietuvą, mama per Raudonąjį kryžių. O močiutė pabėgo, ją paskui tiesa tardė vėliau, bet taip ir paliko, neteko jai kalėjimą sėsti už tai. Ir ji čia ištekėjo už senelio, prie kurio jau aš gimiau, vietinio čia žmogaus. Ir vat jie tada pasistatė šitą namelį. Jo rastai dar tebėra iš gretimo kaimo parvežti, to mano senelio Petro Breivės, mes seneliu jį vadinom, nors jisai nėra kraujo ryšio senelis, bet labai mus mylėjo, bent jau mane tai labai. Ir rastai va taip sunkiai išvargo, jie čia pasistatė tą namelį. Ir tvartelis va čia, čia ir karvė buvo, čia ir du paršiukai tradiciniai, čia ir vištos, viščiukai. Ir mes vaikai, aš jau buvau studentų vaikas, gimiau tėvam penktam kurse literatūros studijas, studijavo jie Vilniuje. Na ir mamai reikėjo išvažiuoti baigti egzaminus laikyti, tai mane ir mačiutė pradėjo va taip auginti. Ir tas atsirado labai didelis ryšys mūsų su babyte, kaip mes vadinam. Tai paskui tėvai persikėlė gyventi Panevėžį, ir visi trys mes vaikai mokėmės Panevėžį ir mokyklas ten baigėm. Bet visos vasaros, visi savaitgaliai, ir dabar prisimenu autobusą Panevėžį sodeliai, visada mes į tą autobusą, net ir valandas prisimenu, sėdam savaitgalį ir čia mes praleidžiam, praleisdavom. Jokiose stovyklose pionierių, kaip tada būdavo. Niekur neteko būti, va čia viskas buvo. Mums čia buvo labai gera visiems. Žinokit, aš jums pasakysiu, kad tokių dienų, kada ko nors nebuvo čia, per šią vasarą aš turėjau gal pusantros. Nes va, savaitė buvo brolio vaikai. Nu tai jau kitokios tos dienos, aš vis tiek rūpinosi, kas pusryčiam, kas pietum, ką vakare mes darysim, tai nu, vis tiek kažkoks tai šurmulys. Buvo čia mano draugų, nemaža grupė atvažiavusi, tokių gerų labai draugų, su kuriais labai mėla pabūti. Jau reikėjo ruoštis tam, vis tiek nebus taip, kad va šiandien atvažiavo, rytoj išvažiavo, vis tiek reikia pasiruošti. Buvo giminės, atvažiuoja draugai, pati kur nors važiuoju, turiu tam tikrų kartais ir politinių susitikimų, pati pasikviečiu kai kurios žmonės, su kuriais man norisi pasišnekėti, pasisemti minčių, pasižiūrėti į ateitį. Ir dabar dar tokių planų yra iki rugsėjo. O šiaip, rytą, dabar jau mane rytą, kadangi langai atviri, tai pakelia gervės.
Man Panevėžio rajono meras sakė, tik tu nieko gero nesakyk apie gervės, kad neišgirstų Panevėžio ūkininkai rajono. Nes jų dabar tiek daug. Ir čia mes turim va už Lėvens, čia Lėvuo teka už kelio. Už Lėvens yra senas durpynas, kuris dabar jau nebenaudojamas. Ir ten jos perisi. Ir ne tik perisi, bet va tokiu laiku kaip dabar, priguža jų priskrenda turbūt iš šiaurės. Jos migruoja ir jos vis leidžiasi, kur šilta, jos pabūna ir vėl tolin skrenda. Tai ryta, čia toks klyksmas, 5:30, 5:45, čia visas dangus klykia. Jos visos iš to durpyno skrenda į ūkininkų laukus. Konkuruoja su kombainais dabar. Vakare, jau mano galva pakelta, tu negali jos nepakelt. Jeigu jūs čia pabūtumėte iki 9 vakaro, jūs čia pamatytumėt vat, kelių kilometrų tokiu atstumu, pilna gervių, jos visos grįžta atgal. Ir taip nuo rugpjūčio, nuo Liepos pabaigos iki spalio. Va taip atrodo šitas kaimas, tai jisai prideda tokio vat, savo tavo dienotvarkė irgi tam tikrų niuansų. O šiaip, jeigu grįžtant prie dienotvarkės, nu tai ką, rytą atsikeliu, apeinu savo ūkį, sėdu ant dviračio, apvažiuoju kaimą truputį prasimankštindama. Jeigu jau agurkų sezonas, tada jau maunosi jau kitus batus atitinkamus, išskino agurkus kas antrą dieną. Laistau, nu vakare irgi aišku, dabar per karščius 2 kartus reikia laistyti, tada pusryčiauju. Labai mėgstu, jeigu jau niekur neskubu, kad man tie pusryčiai būtų tokie lėti. Jeigu būna žiema, ruduo ir čia taip jau visai nėra ką daugiau daryti, tai tada jau pasikviečiu kaimynę, mes pasilgę būnam viena kitos ir mes tada ilgai pusryčiaujam ir jau apšnekam. Kas jau kaime atsitiko, jinai man papasakoja, įdomu labai. Sako, moteris ilgiau gyvena, todėl kad daug apšneka. Tyrimai padaryti mokslininkų. Na ir aš jai papasakoju, va, kaip sakiau, politiką apsikeičiam nuomonėm. O šiaip vasarą, nu tai bėgi ir bėgi, va taip. Jau šiandien va, truputį nagai niešti, agurkus reikia užraukti ar neužraukti. 2 dienas parauginsiu, tada užvakuosiu juos. Dabar dar laukia keli stiklainiai už vakar užraukti, tai juos reikia nupilti, užvakuoti. Tai ar išduosi tą savo agurkų receptą? Ai, čia labai paprastas, nėra ką sakyt. Visai paprastas jisai. Aš nemėgstu kokių nors ten marinuotų, man turi būti natūrali tokia rūkštis. Tai tiesiog skinu mažus, juos dedu į stiklainius mažus irgi, kad man užtektų vienam, dviem kartam valgyti, kad nereiktų jo ilgai laikyti praimto. Nu ir tada sėdi tu prie tų agurkų, kaip, žinot, truputį čia toks psichiatrinis momentas. Gal psichologinis, nu ta prasme, poilsiu smegenų labai gerai. Agurkas, krapas, česnakas. Agurkas, krapas, česnakas. Nu, taip kokią pusvalandį taip susikaupus padirbi ir žiūri, kad jau tavo tos smegenis jau trupučiuką palsėja. Nu tai va, dabar parauksiu, 2 dienas palaikysiu. Šaukštas, kupinas šaukštas druskos litrui vandens. Ir tik tai krapai ir tik česnakai, jokių daugiau kitokių priedų. O krapų irgi va be tų lapelių, kad nebūtų šitų žiedų, tik tai kotai ir sėklos. Nu ir paraugiu 2 dienas, tada nupilsiu tą skystį, užvyrinsiu. Nuimsiu truputį, sumažinsiu tų žolių, krapų, kad jų būtų mažiau. Sutvarkysiu čia tuos agurkus tam stiklainėje ir vėl užpilsiu tuo karštu. Ir tada užsuksiu su dangteliu. Ir šaltai laikysiu. Arba viraliniai rūsys dar ten yra kitos. Ir viskas. Jie po truputį dar rūksta, jie nėra sterilus, bet jie būna labai skanus. Kuo daugiau česnakų dėsi, tuo kietesni bus. Ir jie natūralūs, be jokių kitokių ten. Man per vasarą kur nors išvažiuoti, jeigu reikia kokį renginį, tai problema būna rankas susitvarkyti. Į kokį miestietišką renginį. Nes jos nuo kaimo darbų būna kitokios negu ponių. Senolių palikimas ir išsaugotos jų puoselėtos tradicijos – tai svarbiausi dalykai, kuriuos Rasa stengiasi išsaugoti ateities kartoms. Savo vaikų neturinti politikė, sako, motinišką meilę atiduodanti dukteriečiai ir 3 sūnėnams, kuriems tiltą gali viena maloniausių vietų vasaroms leisti. Tvirtą ryšį mūsų pašnekovė sako jaučianti ir su savo kaimynais. Iš pokalbių su jais sužinau, ką visuomenė masto apie visus politinius įvykius, prisipažįsta Rasa. Su amžium noris ir vienai pabūt. Tikrai man visai neblogai pabūt ir vienai. Kartais, nors mažai tenka.
Bet tiesiog labai geri žmonės čia aplinkui. Ir viena kaimynė, ir kita kaimynė, jos jau vyresnės. Bet kažkaip nežinau, labai toks ryšys nuo seno yra gražus. Tai pasišneka, man įdomu išgirsti, bet kartais jos ima ir pasako kažką tokio iš to politinio gyvenimo, tai aš jau jaučiu, ką žmonės išgirdo. Ką išgirdo, ko neišgirdo, ko manęs klausia, iš jų labai daug pasisemiu. Kartais sako žmonės, va, tie politikai nežino, kaip žmonės gyvena, jie nieko nežino. Aš manau, kad aš labai gerai žinau, nes aš kas savaitę girdžiu tą, ką va, sako man tie žmonės, kurie čia gyvena. Tai man tai yra labai gražus toksai tiesioginis ryšys, ko netgi susitikime su rinkėjais tu neišgirsi, nes tai yra jau vis tiek toksai, kaip ir oficialus susitikimas. Tai ir aš pasipasakoju ir apie savo tuos vizitus, ir apie tą pasaulio įvykius, žmonėm viskas įdomu. Ir nėra taip, kad jie tik domisi tik savo gyvenimu, nieko daugiau, nieko panašaus. Nereikia nurašyti kaimo žmonių, kad jau jiem čia niekas neįdomu. O prašymų dažnai išgirstat? Na, bet kokių? Būna. Kartais vieną kartą net ir kapelius tvarkydama čia, kapinėse būdama, priejo moteris dėl žemės reikalų, bet jau seniai buvo. Nu, būna, va čia dabar gretimam kaime būtinai reikia asfalto žmonėm, nors čia ne mano apygarda. Arba ten gretimam kaimelyje koplyčios stogas pradėjo bėgti, nu tai jie ten surenka parašus, aš ten merui nuvežu. Būna ir taip. Nors sodyba pakankamai atokiame Lietuvos kampelyje, tačiau Rasa Juknevičienė sako toli nuo politinių įvykių nepabėganti. Atitrūkti neleidžia naujausias žinias pranešantis radijas bei skambučiais atakuojantis žurnalistai. Taigi ir mūsų pokalbis pakrypsta link politikos. Pirmiausiai apie pavasarį praūžusius savivaldos rinkimus, kurie nuvainikavo vieną stipriausių konservatorių kandidatų Kauno merą Andrių Kupčinską, kurį Rasa su šypsena vadina savo auklėtiniu. Jeigu taip žiūrint grinai politologiškai ir aritmetiškai, tai mūsų partija pasirodė netgi geriau negu 2008 metų, negu prieš tai buvusiais rinkimais. Nes šitie 15 metų rinkimai 4 berods tūkstančiais daugiau rinkėjų balsavo už Tėvynės sąjungą ir už mūsų kandidatą į merus dar daugiau negu kad prieš 4 metus. Tačiau atsitiko labai keistas fenomenas, kad praktiškai buvo sugriuvo visos kitos partijos ir visų kitų didžioji dalis partijų rinkėjų subalsavo už visai kitą kandidatą, ne už savo partijas. Ir va čia tas politinės partinės sistemos silpnumas Lietuvoje, jis man kelia nerimą. Aš suprantu žmonės, kurie yra nusivylę daugeliu partijų ir politikais, lyg ir pabodo, atsibodo, skandalai visokie, o žinoma, tą visą negatyvėje pusę greičiau parodo viešoje erdvėje, negu kad, nes gera žinia tai nežinia, toks jau vakarietiškos žiniasklaidos principas yra. Na ir va taip atsitiko, kad jie kažką nori naują išbandyti turbūt. Čia tokie augimo matyti politinės sistemos problemos. Bet aš vis tiek matau ateitį Lietuvos net ir nacionaliniam saugumui. Labai svarbu turėti stiprias politinės partijas. Nereikia jų daug. Bet jeigu Lietuvos kryptis gravituotų į tą europietišką tokią srovės, kairiai pusėj socialdemokratai ir socialistai, liberalioji srovė ir konservatoriškoji, krikdemiškoji srovė centro dešinės, kaip kad yra Vokietijoje, Britanijoje, Prancūzijoje ir visur kitur, tai man atrodo, mes labai daug išloštumėm. Tik iš stiprių partijų randasi stiprus merai, stiprios savivaldybės ir stiprios vyriausybės. Žmonėms atrodo, kad ta vyriausybė gali ateiti iš kažkokių specialistų, iš kažkur tai. Nieko panašaus. Jinai turi ateiti per rinkimus su labai pasiruošusiais žmonėms. O va čia yra dar mūsų brendimo dalykas. Partijos turi subręst. Kada tai bus, nežinau. Man nerima kelia, kad dabar vat, paskutiniai savivaldybių rinkimai kažkaip parodė, kad mes matydami tą puliuojantį pirštą, nu bėdų yra partijose, mes galvojam, kad nukirsim ranką, tai tada tas pirštas sugis. Ta prasme, kad reikia kirsti ir partijas. Va šitas man kelia nerimą ir aš manau, kad mes turim labai stiprinti politinės partijas, daug daugiau atsakingumo, kad jas ateitų žmonės labiau pasiruošę ir kad visi, kiekvienas atėjęs jau Seimą galvotų, o kaip aš dirbsiu, va, jeigu mane rytoj paskirs ministru. Čia kaip kariuomeniai, tu turi būti pasiruošęs, turi žinių turėti pakankamai, įgūdžių ir kitų dalykų.
Rasa Juknevičienė viena iš tų politikių, kurios itin garsiai kalba apie vieną jautriausių temų – apie Lietuvos ir Rusijos santykius. Aštriai pasisakanti buvusi krašto apsaugos ministrė stebisi, jau kalbant apie Ukrainą, vis rečiau skamba Krymo situacija. Aš Krymą labai panašiai vertinu kaip ir mūsų aneksiją 40 metais. Jinai irgi ilgą laiką neskambėjo. Bet tam tikruose sluoksniuose buvo labai aiški pozicija, nepripažinimas okupacijos ir praėjo keli dešimtmečiai ir mes pasinaudojom tuo nepripažinimu ir mums tai juridiškai labai padėjo atkuriant nepriklausomybę. Tai aš manau, kad labai svarbu išlaikyti tą kelią juridiškai, juridinį kelią. Mane labai nustebino ir nuliūdino ten Prancūzijos parlamentarų vizitas prieš keletą savaičių į Krymą, visiškai neatsakingas žingsnis. Va čia reikia vengti tokių, na, ačiū Dievui, kad jų vyriausybės laikosi labai griežtai. Tai, o dėl tos kaimynės, dėl tos prognozuojamumo, iš tikrųjų tai neprognozuojama. Aš šiandien negalėčiau pasakyti iš tikrųjų, kokių veiksmų gali imtis šita mūsų kaimynė. Vien todėl, kad iš desperacijos tam tikros, iš to, kad degraduoja labai šitą valstybę. Aš pasakyčiau, kad mes per anksti pasakėm, kad Sovietų Sąjungos nebeliko. Jinai stūkso tokia apyrus, apgriuvus, kaip kokia ta vasena kolūkinė ferma, kuri jinai gali būti pavojinga, kaip prie jos per arti esi vien savo griuvimu. Griuvimas jos gali būti labai krūvinas, labai baisus, nes perspektyvų tai šita valstybė neturi jokių dėja. Pas mus jau žmonės dėjuoja, sako, va ne taip einam, ne tuo keliu nuėjom, bet mes jau turim labai aišku kelią su klaidom, su bėdom, bet tai yra visiškai skirtingas kelias ir mes esam geram kely, labai geram kely. Bet va šitai valstybei, dabar kaip Ukrainos pavyzdys parodė, kuri blaškėsi, nedarė reformų, irgi stuksojo tokia nereformuota, korumpuota, kiek dabar problemų ten? Tai su Rusija, jeigu ateis laikas jai reformuotis. Tai va ten ilgam, ilgam reikia nusiteikti laikotarpiui, kad bus toks kaimynas. Ir jeigu galima vengti kontaktų, net ir verslui, ir kitiem, kurie dabar verkia, va ten tokie lengvi pinigai, greiti pinigai, jie labai greitai gali vėl iš naujo, reiškia, jeigu atsistatytų, vėl į tą blogąją pusę nukreipti. Jinai labai pavojinga savo degradacija, šita valstybė. Siaubingai korumpuota, siaubingai kleptokratinė valdžia, meluojanti, be jokių vertybių, kaip nebūtų gaila ir liūdna, net jų bažnyčia yra visiškai į tą degraduojančios valstybės pinklės tokias, į tą audinį, į jaustą. Ir va šitas yra tikrai pavojinga gyventi šalia tokios nenuspėjamos valstybės. Kas su ja bus? Kad nieko gero nebus, tai aš esu tikra, bet kaip va šitie dalykai vystysis? Tai čia mano didžiausias rūpestis ir nerimas, aš neturiu šiandien atsakymą. Lietuvos politikoje nuo pat nepriklausomybės priešaušrio dalyvaujanti Rasa Juknevičienė atvirai sako, jo gyvenime jai svarbiausia išlaikyti pozityvumą ir nesižvalgyti atgal. Vis dėlto paklausta apie didžiausią nusivylimą, kurį patyrė dalyvaudama politikoje. Ir tai žino, kuris laikotarpis tuomet ant Lietuvos metė didžiausią šešėlį. Man patys žiauriausiai tai buvo 92-ieji, kada atėjo su tokia didžiulė jėga buvusi komunistų partija į valdžią. Ir manau, kad tai buvo patys juodžiausi Lietuvos metai, bet šitie 92-ieji, 3-ieji, kada ir subujojo visi šitie baisūs dalykai, kurie dabar Rusijoje kur nors kitur išsilieja į dar didesnį tokį korupcinį visą tokį korumpulą. Tai va čia man buvo pats didžiausias, juodžiausias nusivylimas, netgi ne sausio 13-oji. Bet 92-ieji, aš prisimenu, kai aš važiavau iš Pasvalio į Vilnių po tų vat, kitą rytą, po tų rezultatų paskelbimo, aš žiūriu pro langą, kur nors Panevėžy ir galvoju, žmonės, ką jūs padarėt? Ką jūs padarėt? Nors gal ir negalima žmonių kaltinti, žinoma, yra kaip yra. Ir va čia prisimeni tada šventą raštą Evangeliją, kur yra kalbama apie tuos 40 metų ėjimo per dykumą, kad turi pasikeisti kartos. Ir tą, ką dabar aš matau, vat ir mūsų partijoje, atsinaujinimas ateinantis, ateinanti nauja karta, jie jau kitokie.
negu mes. Ir aš nieko nekaltinu. Aš pati esu iš tos kartos, kuri gimėm, užaugom, sovietmečiu, mes esam jau kitokie. Ir yra kaip yra. Ir žmonėm kitą kartą tikrai gal man lengviau yra daug ką suvokti, suprasti kitaip, todėl kad to pasaulio gal kitaip pamačiau, bet kur žmonėm iš tikrųjų nebuvo tų įgūdžių, nei verslo, nei kitų dalykų, tiem, kurie iš tikrųjų nepagavo tos bangos nepriklausomybės, jiems sunku, jiems nelengva. Tapimą krašto apsaugos ministre Rasa Juknevičienė įvardyja kaip vieną didžiausių savo gyvenimo avantiūrų. Tačiau dar iki šio posto jį daugiau kaip dešimtmetį dirbo su nacionalinio saugumo ir gynybos klausimais. Man tada atrodė labai įdomi šitas rytis ir labai norėjau, kiek galėdama prisidėti, ką aš galiu žinoma, prie mūsų narystės NATO. Nes aš tada supratau, kad jeigu mes neįstosim į NATO, tai mūsų nepriklausomybė, dėl kurios aš balsavau ir likimas taip lėmė, kad man Dievas davė tokią galimybę balsuoti už nepriklausomybę, kad jinai gali būti labai laikina. Ir va dabar parodė gyvenimas Ukrainos pavyzdys, kad jeigu mes nebūtumėm NATO nariais, tai nežinau, kur mes šiandien būtumėm. Ir va man buvo įdomi ta kryptis, ta supratimas, suvokimas, aš pasirinkau Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetą, dar 96 metais pradėjau domėtis ta kryptimi, reikštis kažkaip tai savo mintis, požiūrį. Ir va taip nuo 96 metų esu tame komitete. Ir paskui pamažu ir pačioj partijoje tapau lyg ir tokiu žmogum, kuris labiausiai domisi tą sritim. Ir gal taip natūraliai tada atėjo tie 2008-ieji, kada mes laimėjom rinkimus ir kandidatas į premjerus Andrius Kubilius kaip tik tai mane ir pasirinko, kaip tą žmogų, kuris turbūt toj srity, na jau ilgus metus sukaupė kažkokią tai patirtį. Buvo didžiulis iššūkis, bet davė be galo daug. Be galo daug. Be galo daug patirties ir tarptautinės patirties ir šiandien aš jau dabar iš kitos pozicijos, kaip opozicijos atstovė, kaip šešėlinė krašto apsaugos ministrė, aš galiu matyti situaciją visiškai kitaip, negu aš ją mačiau iki 8 metų. Aš tiesiog žinau žymiai daugiau ir galiu tuos niuansus labai, labai pajusti greitai. Na, nepalyginamai. Daug. Tikrai kiekvienam politikui, tai pabuvusiam vyriausybėje, apskritai ne vien tik tai, kad krašto apsaugoj, man atrodo visai kitaip dėliojasi ir valstybės valdymo vaizdas. Pasižiūrėkit, buvę ministrai vis tiek turbūt kitaip ir oponuoja, kitaip ir vertina situaciją ir finansinę ir kitokią Lietuvoje, nėra to dingsta populizmas paprastai, tas, kuris kartais gal atina ir iš nežinojimo. Kaip ir įprasta, mūsų laidoje šioje vietoje trumputė pertrauka. Jokių būdų neperjunkite kanalo, mes netruksime sugrįžti. Na kas nenudega, čia kaip vaikas, pradėdamas vaikščiot griūną, tai ir tu turi pajusti tas ribas, truputį pajusti, kartais būna per daug, ko nors pridėta, kartais gal per daug atvirai, ne visada visi supranta. Nu, bet čia kaip ir gyvenimas, o ką dabar padarysi? Gyveni ir mokaisi. Sveiki sugrįžę į laidą Susitikimai po pertraukos. Priminsiu, kad šiandien viešime pas žinomą politikę Rasą Juknevičienę jos gimtuosiuose Tiltagaliuose, kur nuolatos verda pokalbiai ir tiesiog gyvenimas. O apie ką kalbama? Ir apie politiką, ir apie kitus nemažiau svarbius dalykus. Gydytojo išsilavinimą turinti politikė pasakoja, jog į šią sritį jį įsitraukė visai natūraliai. Politika niekada nebuvusi jo svajone, tačiau laikmetis padiktavo savo. Neturėjau kažkokių didelių siekių. Aš įsivaizdavau, kad aš būsiu šeimos žmogus ir aš to siekiau. Toks mano buvo tikslas. Ir žinoma, gydytoja būti gera, man patiko šitas darbas, aš buvau vaikų gydytoja, bet jisai būtų toks gyvenimas, va toks kaip ir gyvenimas, aš nežinau, jisai turbūt būtų buvęs toks tuo atveju, jeigu tas sovietmetis būtų užsitęsęs, jeigu nebūtų nepriklausomybės, nes tada prisipažinsiu, nežinau, tikrai nebuvau iš tų, kai baigiau institutą, dar iki sąjūdžio, kad aš būčiau galvojusi, kad tas režimas taip greitai sugrius. Nebuvau iš tų, man atrodė, kad mano gyvenimui tai dar jo užteks to sovietmečio.
Na va, ir viskas taip labai greitai rutuliojosi, vyko. Aš net neįsivaizdavau, kad aš galiu kitaip pasielgti, nėriau visą galvą į sąjūdį, kadangi va čia šitoj sodyboj užaugau šitam namelį, mano labai džiaugiuosi likimui, kad babytė turėjau iki 40 metų, o ir mama taip pat, abi dvi tremtinės, ir aš užaugau vietoj pasakų tuose pasakojimuose apie tremtį. Labai daug apie tai girdėjau vakarais, sugulė į lovą, vis pasakodavo man babytė visokias tokias detales. Na, tai man nebuvo, nekilo abejonių, kur aš turiu būti, kai sąjūdis atėjo. Na va, ir paskui viskas taip susidėliojo. Galbūt daugam pasirodys keista, tačiau mūsų šiandienos herojė puikiai išmano ne tik politikos, bet ir socialinių medijų vingrybės. Patirasas svarsto, jo galbūt dėl to atvirumo ją pasitiki didelėje dalis visuomenės. Arba iš smalsumo, jau pripažinkime, įdomu bent akies krašteliu žvilgtelėti į asmeninį žinomų žmonių gyvenimą. Atsirado Facebookas, paskui atsirado Twitteris ir viską įdomu pabandyti. Į Facebooką tai pamenu labai gerai, ministerijoje dirbau ir atėjo jaunos mano padėjėjos, žmonės ten dirbantis, kolegos ir sako, jum reiktų būtinai pabandyti. Ir aš pabandžiau, pasižiūrėjau, tada dar nebuvo tiek laiko pačiai galbūt dalyvauti, nebuvo tiesa tokio išradimo kaip iPadas, kaip išmanus telefonai, kiti dalykai reikėdavo prieiti prie kompiuterio specialiai tam laiko skirti. Tai tikrai nebuvo to laiko tiek, kad galėčiau tam skirti laiko. Bet paskui, kai atsirado, kai pabaigiau darbą jau ministerijoje, atsirado kitoks gyvenimas, pasikeitė jis vėl, sugrįžau į Seimą. Daugiau laiko komunikacijai visokiai atsirado, pačiai reikėjo tą daryti ir atsirado techninės priemonės. Tai dabar čia gali bulvės kusti, kilo mintis, iPadą šalia, ten ranką tik nusišluostėj, kad nebūtų šlapia ir įdedi tą savo mintį, kokia tau staiga šovė į galvą. Va šitaip, aš neplanuoju kokių nors, kad pavyzdžiui, ką aš ten šiandien rašysiu, kad koks nors būtų toksai, kiti tai tą sąmoningai daro, gal taip ir reiktų, aš nežinau, o man tai kartais, nu, tiesiog emocija tokia, man norisi pasidalinti su žmonėm. Bet tiesą pasakius, šiek tiek nudegus esat. Buvo. Na, kas nenudega, čia kaip vaikas, pradėdamas vaikščiot griūną, tai ir tu turi pajusti tą, tas ribas truputį pajust, kartais būna per daug, ko nors pridėta, kartais gal per daug atvirai, ne visada visi supranta. Nu, bet čia kaip ir gyvenimas, o ką dabar padarysi? Gyveni ir mokaisi. O jūs iš žmonių, kurie linkia rizikuot? Aš nežinau. Visaip gal, bent jau nebijau tos rizikos, turbūt. Tai rodo mano tas gyvenimas. Ir sąjūdinėriau visą galvą, ir paskui sausio 13-oji, ir daug kitų dalykų. Galų gale ir pasirinkau tą kryptį, į ministrus pasiūlė, ne iš karto, bet sutikau. Tai irgi tam tikros gyvenimo avantiūros, sakyčiau. Atvirumas ne vienintelis Rasos Juknevičienės kozeris, padedantis atkreipti visuomenės dėmesį. Geram politikui būtinas visas rinkinys savybių, tačiau retas, kuris jomis gali pasigirti. Mūsų pašnekovė įstikinusi, jog čia pirmoji smuiku groja šeimos auklėjimas. Aš kai save prisimenu 90-ųjų metų žmogų ir dabar tikrai aš labai skiriuosi. Bet, matot, yra kiti dalykai, yra tie pamatiniai, vertybiniai dalykai, pavyzdžiui, meluoti, sakyti netiesą, apgauti, vogti, kažką sukurti, kažkokį planą tokį bjaurų, šmeišti. Tai čia jau tu turi arba neturi, aš nežinau, ar čia kaip čia galima išmokti, čia ateina iš šeimos, ateina iš mokyklos, ateina iš jaunystės tie dalykai vertybiniai. O va politikoje aš čia ir matau skirtumą tarp vakarų, pavyzdžiui, demokratijos dar ir mūsų naujųjų demokratijų. Tai va čia yra tas skirtumas, nors visko ir vakaruose, žinoma, yra visokių yra tų dalykų ir ištisos technologijos susikūrė dabar jau politinės, nebūtinai tave vertina kaip kai tu nuo širdžiai kalbi, kartais žmonėm patinka kaukės. Aš tą matau, patinka kaukės. Ašgi pažįstu kai kurios politikus jų tą turinį ir žinau, kad ten jisai tuščia viduris, bet vat žmonėm patinka. Aš dabar žiūriu jaunus žmonės, jie ateina baigę tarptautinių santykių mokslus, jie žino daugybę dalykų, kurių mes net neįsivaizdavom.
jie baigė mokslus kur nors užsienyje. Bet nebūtinai jie bus geri politikai. Vat kartais yra to, kad žmogus iš gatvės ir nebaigęs tų mokslų, bet jisai turi tą gislelę, savybę, charizmą kažkokią, kur žmonės juo patiki. O tu gali būti labai daug ko, ką žinoti. Ir aš nežinau, kaip būtų buvę, jeigu mes būtumėm viską žinoję 90-ais metais, kai bus. Labai pamenu tokį epizodą. Buvo, iš Amerikos atvyko ne vienas lietuvis padėti Lietuvai ir buvo Rita Dapkutė, kuri dirbo su Landsbergio sekretoriate, tada aukščiausios tarybos informaciniam centre. Ir jinai mum, jau turbūt išrinktiem tik ką deputatam, vat pirmiesiam tiem, išdalino tokias anketas. Ir toje anketoje prisimenu vieną klausimą, kuris mane šokiravo, supykdė, kaip taip galima. Tas klausimas buvo, kaip jūs dorosite su būsima bedarbyste? Kas čia per klausimas? Nepriklausomai Lietuvoj. Mesgi balsuojam už nepriklausomybę, už laisvę, taigi čia tokių dalykų būti negali. Mano buvo tokie jausmai tada, aš prisipažįstu, va tai buvo tada man, 32 metų jaunam žmogui, pirmą kartą atvykusiam į tą aukštą politikos lygį. Ir vat, nežinau, kaip būtų buvę, jeigu ten visi būtų pradėję skaičiuoti, o kaip dabar vat, bus tas, o kaip dabar su šita va, bus šaka, va čia tiek bankrutuos, va čia tiek bus bedarbystės, va čia tiek žmonių išvažiuos, va čia tiek bus tų baisių dalykų visokių. Tai gal to naivumo tada ir reikėjo, kad mes nertumėm, pabalsuotumėm ir paskui jaugi niekas tų receptų ir nežinojo iš tikrųjų. Dabar reiktų iš naujo antrą kartą daryti, čia kaip gyvenime žmogaus, jeigu dabar reiktų iš naujo pradėti savo tą gyvenimą, asmeninį ar kokį kitokį, gal tu jau kitaip elgtumės. Tai čia ir su mūsų valstybės kūrimu taip pat. Šiandienos susitikimų heroja ekspertų nekartą pripažinta viena elegantiškiausių Seimo narių. Beje, ji pirmoji dailiosios lyties atstovė išdrįsusi prikelti tautinį kostiumą. Ir nors tuomet sulaukė kritikos, tačiau šiandien vis daugiau politikų svarbių renginių metu puošiasi lietuviškais raštais margintais apdarais. Labai gerai žinau istoriją, labai gerai pamenu, tam padėjo norvegai. Aš turiu labai glaudžius ryšius su Norvegija, su tiesiog asmeniniai šeimos draugai pasidarė, bet per politiką, žinoma, nuo 91 metų tada, kai ten Saločių pasienį šaudė mano automobilį omonininkai, tai norvegai pasikvietė, užsimezgė gražus ryšys ir nekartą pas juos esu buvus, mačiusi šeimoje, mane labiausiai, kaip taip ir prisimenu, nustebau, kad ir šiais laikais jaunos moteris ir vyrai vestuvių drabužis pas juos tebėra tautinis kostiumas. O gegužės 17 visa Norvegija pasipuošusi tautiniais kostiumais išeina į savo nacionalinę dieną savo paminėti. Tai yra be galo populiaru. Merai, vyrai rengiasi tautiniu kostiumu ir tai yra labai, man tai pasirodė labai gražu. Ir aš pagalvojau, kodėlgi mes, ypač tarybiniais laikais, tas kostiumas buvo į sceną suvarytas, toks stilizuotas, užmiršti regionai, užmirštos tos detalės tokios visos. Na ir man tas pasirodė, ir be to dar Jungtinėse Amerikos valstijose, kai pirmą kartą nuvažiavau, mūsų lietuvių bendruomeniai pamačiau išsaugotą šitą gyvą tradiciją, dėvėti tautinį kostiumą ne tik tai šokių ansamblių ar dainuojant. Ir aš pagalvojau, kodėlgi mes neturėtumėm to sugražinti, va taip ir susiradau tautodailininkę, kuri labai apsidžiaugė tuo ir va, mane papuošė tada. Ir ta tradicija atrodo po truputėlį, bet Lietuvoje atgimsta. Kokį 10 metų buvau, turbūt taip ir buvau viena. Dar pamenu vieną žurnalistę, nesakysiu dabar ir leidinio, labai iš manęs išsišaipė. Kai pirmą kartą aš apsivilkau šitą kostiumą ir nuėjau į priėmimą prezidentūrai berods. Tai sakė, nu kokia čia kaimietė, nesupranta, kad tai protokolas neleidžia tokių dalykų, čia turi būti vakarinis kostiumas. Tai ačiū tada protokolo toks specialistas Lydeka, Seimo narys dabar irgi, jisai mane apgynė primindamas, kad tautinis kostiumas yra paties aukščiausio lygio protokolinis vakarinis drabužis, paties aukščiausio lygio. Džiaugiuosi dabar, vat, matau ir ambasadorės, kai kurios jau juos įsigijo. Aš Liepo 6 visada stengiuosi jį apsirengti, dabar jau pakeičiau galvos apdangalą, jeigu dar jauna, kol buvau, galėjau dėvėti karūną, tai dabar man visai patinka jau nuometas, dar tik vasarinį užsirišau, bet turiu audžio mintį, kad išmoksiu, pats tiesa nelabai gali gal užsirišti ir tą jau tikrai nuometą.
Na ir vaidos pabaigai susitikimą taip norėtųsi užbaigti posakiu, koks karys nesvajoja tapti generolu. Ypač jį kalbame su buvusia krašto apsaugos ministre. Tačiau paklausta apie politinės ambicijas ir aukščiausią šalies politinį postą, Rasa Juknevičienė ne tik prisimena savo duotą pažadą, bet ir nostalgiškai atsidūsta, jog toli ir ilgam atitrūkti nuo gimtosios senelių sodybos nenorėtų. Aš tai savo esu davus įžadą, kad niekada net nebandysiu kandidatuoti ten, kur yra kokia nors apsauga. Kodėl? Labai egoistinis mano toks pasirodys turbūt pasakymas, nes nu, tai būtų didžiulė auka. Bet kitas dalykas, niekas manęs ir neišrinks to prezidentu. Žmonės nusprendžia, reikia, kad žmonės to norėtų. Tai aš manau, kad yra tikrai daug labiau pasirengusių žmonių, norinčių ten būti. Na, jūs pats matot, atvažiavot čia ir matot, kad mano gyvenimo būdas yra visai kitoks. Aš turiu būti laisva, aš turiu būti daryti tą, turėti savaitgalius, aš noriu vairuoti, aš noriu važiuoti, aš noriu bendrauti, man tikrai būtų tas ne mano charakteriui. Ir kiti europarlamentas, tai ką ten žinai, bet aš nelabai mėgstu kelionių, man vat, geriau savaitgalį praleisti Ziltagaliuose, negu kad kur nors kitur. Va čia yra tokia bėda. Aš prisimenu, tarp kitko, esu turbūt iš tos kartos, jau tokios truputį senesnės. Buvau pirmą kartą Paryžiui 91 metais. Ir Ugnė Karvelis, dabar jau mirusi. Tuomet aš ją pirmą kartą pamačiau ir mes nelabai žinojom tos mūsų išeivijos. Jinai paskui buvo ambasadorė prie UNESCO. Jinai mus priėmė. Motieka, Zingeris ir aš buvom toj delegacijoje. Dar 90 metų gruodis buvo, dar pati pradžia. Ir pamenu, jinai sako, žinot, jums lietuviams, taip dar vis atrodė, jūs ir mes, sako, bus blogai tol, kol jums gera bus tik namie. Tai vat aš esu iš tos dar kartos, kur labai įdomu buvo pasaulį pamatyti. Iš tikrųjų, aš labai dėkinga likimui, kad vat tas kelias į politiką man atvėrė labai didelius akiračius, parodė pasaulį visai kitokį ir aš Lietuvą kitaip matau ir savo tiltą galius kitaip matau, matydama jį iš tokios platesnės perspektyvos. Bet vis dėlto man gera Lietuvoj, man gera namie, man gera čia. Man būtų sudėtinga labai, labai daug keliauti. Yra žmonių, kurie mėgsta lėktuvose daug laiko praleisti, o mane. Kągi, štai ir viskas šiandien. Ačiū, kad buvote drauge. Ir iki naujų susitikimų.